Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki, čia Žinių radijas eteryje laida Mes tikriname, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Kaip visą laiką ketvirtadieniais mes kalbamės apie dalykus, kurie galbūt aptarinėjami žiniasklaidoje, kurie yra žiniasklaidos dėmesio centre ir dažnai kartais net ir žiniasklaidos užkulisius aptarinėjom. Šį kartą mes kalbėsime apie tai, kaip atsiranda diktatoriai, tęsiantis žvėriškumams Ukrainoje vis dažniau aptarinėjimas Putino paveikslas. Kas jis žvėris, maniakas, psichopatas. Taip, pasaulio lyderiai pasižymė padidintų garbėtroškiškumu, veržlumu, tam tikrais psichopatijos bruožais. Bet kas yra diktatoriai? Kaip jie atsiranda? Kokios savybės leidžia joms iškilti? Ir ar įmanoma tokį žmogų pažinti iš anksto, neprileisti prie valdžios? Kodėl pasaulyje dar tiek daug diktatorių? Kodėl juos pradeda garbinti kartais ne tik savos, bet ir svetimos tautos? Apie tai šiandien mes pasišnekėsime. Ir šiandien su mumis čia studijoje gydytojas psichiatras Martynas Marcinkevičius. Sveiki, Martynai. Labas diena. Ir istorikas bei žurnalistas Virginijus Savukynas. Sveiki, Virginijau. Sveiki. Martynai, tai gal pradėkime iš tikrųjų nuo Putino paveikslo, sakykime taip. Daug ten aptarinėjimų yra, visi, kas netingi aptarinėja, bet na vis tiek ne visi moka profesionaliai aptarinėti, o tai, ką jūs kaip psichiatras iš tikrųjų matote dalykų, kurie jums kelia klausimą arba ką kiaurai matot? Na, kiaurai matyt turbūt labai sunku, nes tikrai mus taip pat pasiekia labai ribota informacija. Mes tikrai nematom to tikrojo žmogaus, nes jo visi labai asmeniniai duomenys yra labai stipriai slepiami. Tačiau tenka spręsti kaip iš jo veiksmų. Na ir šitoj vietoj mes prisiminkim, kad labai įdomi buvo Putino atėjimo istorija, jisgi nebuvo joks žinomas politikas, jis išlindo iš esmės iš nežinios. Ir na, turbūt būtent jo, kaip pasakyti, visas tas 20 su virš metų valdymas ir galime tiesiog matyti kaip gana klasikinį tirono diktatoriaus kelią, nes, na, jeigu jau taip, kiek įmanoma, kaip jūs sakot, kiaurai permatyti, tai tikrai tai nebuvo žmogus, kuris turi rimtų psichikos sutrikimų. Ir jo sprendimai pakankamai ilgą laiką buvo pakankamai normalūs, logiški, pragmatiški. Na ir iš tiesų, jeigu dabar prisiminti istoriją, tai daugelis pasaulio lyderių netgi džiaugiasi jo atėjimu, nes jis būtent ir deklaravo ir tam tikrą prasme kūrė pakankamai, na, galbūt tokią ir su truputėlį suvaržyta visuomenė vidui, bet tikrai pakankamai aktyviai bendravo su pasauliu, pritraukinėjo investicijas, prasidėjo bendradarbiavimas ir panašūs dalykai. Tai vėliau. O išprotėti, Martynai, valdžioje, pavyzdžiui, po truputėlį galima, ar ne? Protėti ir išprotėti. Tai vat, kas tas yra išprotėjimas, tai va čia ir tada ir atsakom galbūt į tą klausimą, nuo kurio ir pradėjo, tai ar tironais ir diktatoriais gimstam ar tampama, tai mano atsakymas būtų vienareikšmiškas, kad jais tampama. Ir pagrinde juos padaro tokiais, na, aplinka visa. Bet reikia turėti savybių tam tikrų, žiūrim, ką dabar iš nuo kito galo, pradėkime nuo karo Ukrainoje, nuo žudynių Bučioje, sakykime, siūsti žmonės į karą, žudyti be akivaizdžios priežasties, suprantant, kad tai bus žudynės, kad tai bus karas, kad tai bus žmonių kančios, ir jeigu tu, kaip jūs sakėte, esi racionalaus mąstymo, žmogus, sakykime, taip ar ne, tu supranti, kad tu darai sprendimą, po kurio tu sunkiai miegosi turbūt, ar ne, kur tau ateis, vaidensis ten sapnuose, karas ir taip toliau. Tai vadinasi,
kitas žmogus, ten kokio nors filosofinės anklodos, turbūt dar kažkas, nežinau, aišku, bet jisai ar pastrauktų iš valdžios, arba neprimtų tokio sprendimo paprasčiausiai, o vat šitas žmogus jisai gali priimti. Kas jį daro? Tai vat būtent tas žmogus, kuris, sakysim, atėjo prieš 20 kelis metus, jis turbūt nebūtų priėmęs to sprendimo, aš kalbu apie Putiną. O tai, ką nu, bet ten buvo jo sprendimuose įvairiausiai, jeigu mes prisimintume ten ir karus, sakykime, kitose vietose, ir Gruzijoje, ir Čečenijoje, ir sprogdinimai įvairūs, kaip teroristiniai aktai, kurie buvo suplanuoti turbūt, ir Nordostas, tai buvo ne patys, dar ne vėlyvojo Putino, dar ankstyvojo. Na, bet matot, karus kariauja ir kitos šalys, ir ta pati Jungtinės Amerikos valstijos, josgi ir Afganistane kariauja, ir Irako karas, ir kiti karai, tai bet mes negalvojom, kad Amerikos prezidentai, kurie tuo metu buvo psichopatai ir nenormalūs. Tai ten dažniau kolektyvinis sprendimas būna Amerikoje, sakykime, ten ir kongresas turbūt pritarinėja, kiti dalykai, bet... Nu, bet čia formaliai irgi pritarinėja, bet aš truputėlį jau mes į detalės turbūt einam, bet aš tiesiog, jeigu taip žiūrint platesniu mastu, filosofiškai, tai šitas tapimas diktatorium dar turbūt labai gerai mes prisimenam tą pasaką apie drakoną, ar ne, kada karžygys nužudo drakoną ir paskui pats tampa drakonu. Ta frazė, kad drakonas mirė, tai gyvuoja drakonas. Tai vat, aš tą ir noriu akcentuoti, kad iš tiesų, na, beveik kiekvienas žmogus per labai daugelį metų, jeigu jisai, kaip pasakyt, nesvarbu, koks jis atėjo, jeigu jį daugelį metų valdžia tvirkina absoliuti valdžia, na, dažniausia žmogus, na, nesugeba tam pasipriešinti. Tai vėlgi dar yra viena frazė tokia, kad valdžia tvirkina, absoliuti valdžia tvirkina absoliučiai. Ir va čia dėl to aš ir kalbu daugiau apie tokią kolektyvinę atsakomybę, kad taip, dabar sprendimus priima Putinas, bet kas Putiną padarė Putinu? Tai iš tiesų tai jį ir padarė būtent pati Rusija, pačios Rusijos visuomenė, kuri, na, jeigu čia dabar gerbiamas istorikas su mum, tai gal jisai, aš nelysiu jų daržą, bet šiaip, jeigu žiūrint, tai Rusija, na, jinai... Be Rusijos palaikymo nebūtų galėjęs tapti jisai tokį. Rusijos mentalitetas... Tu gali turėti diktatoriaus savybių, ar ne, taip, bet jeigu... O diktatoriaus savybių turi labai daug. Bet čia apie ką kalba, lyderių turi būti, taip, jie truputėlį iškritę iš konteksto normalaus. Taip, be abejo. Visos lyderiaujančios asmenybės turi kažkokių tai bruožų ir ne visada pačių geriausių, bet nu, jos kartais reikalingos. Bet aš noriu ką pasakyti apie rusų tautą, nu, ne tautą, bet, sakysim, tą tikrąją Rusiją, tą šalį, tai iš tiesų pas juos yra baudžiavininkų mentalitetas. Nes iš tiesų jie buvo baudžiavoj, tada tą baudžiavą reiškia, na, lyg ir bandi panaikinti, bet tada atėjo bolševikai, tada kolchozai buvo absoliučiai ta pati baudžiava. Nu, tas pats, tik tai kitaip pavadintas, nes kaip kolūkiečiai ten ir pasų neturėdavo ir negalėdavo išvykti į kitą kolūkį ir panašiai. Na ir po to reiškia vėlgi lyg tai toks tam tikras atšilimas ten prie Jelcino būna ir staiga ateina Putinas. Kas yra Putinas? Kaip aš sakau, jis atėjęs iš niekur, iš esmės tai yra KGB ar FSB statytinis, kurie vėlgi puikiai supranta, kad tokią liaudį išlaikyti geriausia tais pačiais baudžiavos principais. Tai va, tai kada yra baudžiaunikas, visa tauta su baudžiauniku mentalitetu, tai tada jiems reikia barino. O barinas, kaip žinia, jeigu barinas gerai neiškarčia laiks nuo laikų kailių lasda, tai jis blogas barinas. Nes va, čia ir yra baudžiauniku mentalitetas, kada baudžiaunikas džiaugiasi, jeigu barinas labai gražiais kailiniais ir karieta, o jeigu dar duoda gerai su lasda per kuprą, tai jis iš vis labai yra geras. Gerai, Martinai, kol kas ačiū. Virgi, paties norėjau paklausti, tu ir istorikas, ir žurnalistas daug apie tai kalbėjęs, esi turbūt ir apie istorinės paralelės. Tau Putinas su kuo nors siejasi šiaip istorijos ratuose? Visi mėgsta lyginti su Hitleriu, bet gal nebūtinai?
aš nežinau, ar čia būtinos yra kokie nors lyginimai, būtini kažkokios tai paralelės, nes vėlgi, ir ar jos ką nors paaiškins, nes iš tiesų tai yra, na, kaip ta diktatoriškas žmogus, ir iš tiesų aš sutinku, tai yra pats geriausias pavyzdys, kada, kaip parodoma, kai valdžia, didžiulė valdžia, autoritarinė valdžia, diktatoriška valdžia, iš žmogaus, kuris dar, sakykime, valdymo pradžioje buvo, jisai pakankamai ir provokarietiškas, ir, sakykime, na, jeigu mes lygintumėm Putiną prieš 20 metų ir dabar, tai galėtumėm sakyti, prieš 20 metų jisai buvo liberalas. Aišku, yra tam tikri niuansai ar svarbus dalykai, kuriuos reikia prisiminti. Nebuvo jisai toksai, sakykime, liberalas, ta tikrai žodžio prasme, arba, sakykime, demokratas, tikrai ta žodžio prasme, kai jisai atėjo į valdžią. Kaip jisai atėjo į valdžią, prisiminkime, tai yra tie sprogdinimai, kad du gyvenamieji namai sprogo buvo apkaltinti Čečėnai ir tada antrasis Čečėnijos karas. Ir tai panašu, kad ne Čečėnai padarė, o padarė FSB būtent tą operaciją tam, kad žmonės balsuotų už Putiną, nes tai buvo likto visiškai niekam nežinomas. Tada buvo pirmasis kraujo skonis, ar ne, pajaustas? Tai čia yra, kaip sakykime, kai ta, jeigu tu pradedi savo aukštą politinę karjerą nuo dėmės, tai iš tiesų į tave ir persekio, jeigu tu pradedi nuo kraujo, ar ne, tai irgi šį labai tai irgi parodo apie žmogų, o paskui, sakykime, ta valdžia, ne, ji tiesiog, na, padarė tuo, ko dabar padarė, tai yra, na, jokios žmogiškumo rėmus netelpant į asmenį. Tai yra, iš pradžių jisai, ar ne, norėdamas, kad Rusija nesubirėtų, tai valdžios vertikalė, ar ne, padarė tai vadinamąją tuo metu, tai yra iš gubernatorių buvo atimtas savarankiškumas. Po to reikėjo pastatyti vietą oligarchus, tai Chodorkovskis buvo uždarytas į kalėjimą, po to reikėjo pasiimti žiniasklaidą į savo rankas, tą padarė ir jisai tapo diktatorium, tiesioginė to žodžio prasme, ir jisai pradėjo elgtis kaip diktatorius. Dar vienas dalykas, kodėl jisai, sakykime, ramiai nieka pasiuntęs žmonės dėl jo sprendimo žūsta tūkstančiai žmonių ir panašu, kad jisai tikrai ramiai nieka. Tai vėlgi, čia aš manyčiau du dalykai. Iš tiesų, jeigu taip atidžiau pažvelgtumėm į Putiną, tai panašu, kad jisai tas žmogus, kuris be empatijos. Prisiminkime Kursko tragediją, kad, žinote, rusų povandeninis laivas, jisai ištiko avariją ir tenais esančius jūreivis buvo galima išgelbėti, bet nebuvo nei prašyta pagalbos iš šalies, nei ten aktyvus gelbėjimo darbai buvo. Nes jam buvo, kaip čia pasakyti, ne firma kreiptis į užsienį prašyti pagalbos, maždaug mes čia, ką čia dabar, aiškiai. Būtent. Ir ten tie jūreiviai mirė baisę mirtimi. Ir kai vėliau paklausė, kas nutiko Kurske, jisai atsakė, jisai paskendo. Tai toksai bejausmės. Jis, man atrodo, dar ten atostogavo kurį laiką, kol susiprato atvažiuoti, tiesą sakant. Taip. Tai, bet tas toksai visiškas empatijos nebuvimas savo šalies piliečiams, na, jisai tikrai yra kažką tai rodo, nes vėlgi, pasižiūrėkime, kai prasidėjo karas Ukrainoje, buvo galvojama, kad, na, štai, kai to žūtis, rusų kareivių žūtis, na, kažkaip tik vers apsigalvoti, neprivertė apsigalvoti, jam yra nesvarbus jau net pačių rusų žūtis, nes jisai ir dar vienas, man atrodo, čia yra labai svarbus momentas, jisai žiūri į pasaulį ne taip kaip politikai, vakarų politikai, kurie, na, vienaip ar kitaip turi rūpintis savo dabartinės valstybės, visuomenės reikalais, jų gerovę. Ne, jisai žiūri į save iš istorijos vadovėlio. Tas labai buvo aiškiai išdėstyta vasario 20-tos dienos kalboje, kurią jisai kreipėsi į Rusijos piliečius. Tai yra, koncepcija yra paprasta. Rusijos imperija, kuri egzistavo ir Sovietų Sąjungos laikais, jisai tą pabrėžė, na,
Sovietų Sąjungos žlugimas, tai nuopulis Rusijos imperijos dabar reikia ją atgaivinti. Ir štai, tai jisai nori savo vardą įrašyti į istorijos vadovėlius, kaip tas, kuris atgaivino Rusijos imperiją, ir iš istorijos vadovėlių jisai žiūri į savo piliečius, o kai tu žiūri iš istorijos vadovėlio, tai argi svarbios ten 10 tūkstančių, 20, 30 ar 50 tūkstančių mirčių. Ypač kai buvo pavyzdžių antrajame pasaulinėme kare, kuomet ten Stalinas kaip nori siuntė žmonės į mirtį ir paskui ant Baltojo žygio Žukovas tas, kuris irgi matyt prie Berlyno sukrovė krūvas lavonų iš savų žmonių, jojo ant Baltojo žirgo. Tai irgi turim padaryti pertrauką dabar trumpą padaromą, paskui pratęsime. Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Tęsime laidą, mes tikrinam, kaip atsiranda diktatoriai. Apie tai šiandien šnekamės. Martynas Marcinkevičius, gydytojas psichiatras, ir Virginijus Savukynas, istorikas, žurnalistas, šiandien mūsų laidoje. Martynai, tęsiant tada tuos tyrinėjimus. Vis dėlto, na, iš tikrųjų, ką sako Virgis, prieš kurį laiką, galbūt, na, nepaisant jo, ir jūs pats sakėte, nepaisant to, kad Putinas pradėjo nuo kraujotų dėmių, bet dar jisai nebuvo toksai, galbūt kažkiek ir liberalumo jame buvo visa kita, bet kada tu jau suvoki, kad esi diktatorius? Juk iš tikrųjų valdžių ir didelių valdžių turi žmonės. Ta pati Amerika, 300 milijonų gyventojų, karinė galia, ekonominė galia. Net Kinijos diktatoriai, komunistų partijos netrodo taip baisiai turbūt, labiau pasveriantys sprendimus. Nu, ten, aišku, atmetant kokį nors Mao Dzeduną galbūt yra ir taip toliau, bet vėlgi. Ir šitoje vietoje jis tampa būtent šitoj šaly tokiu diktatorium, kuris jau yra kraugerys. Taip, tai aš dar kartą noriu pabrėžti, kad aš manau, kad na, praktiškai bet kuris žmogus daugiau mažiau tokiom sąlygom juo taptų, nes pagrindinis diktatoriaus ir tironų turbūt tapimų tuo, kuo yra priežastis, tai kada tu neturi jokios kontrolės ir jokios atsakomybės. Kada jau tu tampi, reiškia, toksai tavo įtaka tokia taip smarkiai išauga, kad tu nieku nebebijai. Ir kada tada jau prasideda tas suvokimas, kad tu esi pusdievis. Tai čia vėlgi nieko naujo istorijoje. Bet diktatoriai bijodavo. Stalinas sirgo paranoja, Brežnevas sirgo paranoja, visą laiką bijodavo, kad kas nors ateis į nuversą ir taip toliau. Tai čia yra tokia primityvi baimė, jie labai bijo ne tik tai, kad kažkas nuvers, jie labai bijo dažniausiai dėl savo sveikatos, kas dabar ir apie Putiną buvo kalbama ir kas natūralu, kodėl Putinas dabar pradėjo karą, matyt iš tiesų yra rimtų sveikatos problemų. Ir kaip labai gražiai sakė gerbiamas istorikas, kad na, jo dabar tikslas jie buvo įsirašyti istorijos vadovėlius, jisai ir įsirašys tik tai ne taip, kaip jis tikėjosi. O tai svarbu yra, o tiesą sakant, įdomu. Nu, bet, tai tas yra esminis dalykas, čia ir yra. Kaip bet čia yra žmonių tipas toksai, kuriems tai yra svarbu. Ar absoliučiai, nu, jūs vadovaujate visai klinikai psichiatrijos, tai ten gal pas jūs daug yra tokių norinčių, kurie įsirašyti tai, istoriją nori. Tai žinokit, tokių norinčių įsirašyti istoriją turbūt mūsų visuomenėje būtų labai didelis procentas. Tai čia vėlgi... Čia neišimtis, ar ne? Čia tikrai neišimtis ir aš tą akcentuoju. Tik tiek, kad jis gali įsirašyti istoriją. Taip, tai jisai taip, kaip sakau, ir įsirašys tik tai visiškai kitaip, negu jisai tikėjęs. Ne kaip Rusų žemės suvienytojas, o kaip Rusijos iš esmės griovėjas, nes na, Rusija po šio karo nebus tokia, kokia prieš karą. Tai va, bet vat, aš tą ir noriu akcentuoti, na, kad žmogus, vat, kaip, jeigu dabar kalbėt kaip tokiais simboliais, ar ne, tai kaip, ką mes sakom, kada žmogus išprotėja.
Nu, kad nurauna stogą, ar ne? Nu, tai va čia įsivaizduokit, kada žmogus jau atsiduria tik tai virš jo, tik tai dangus ir dievas, jokios atsakomybės, jokių stabdžių, jis gali daryti absoliučiai, ką norit, kaip sakėt, žudyt, artimus, žmonės, ta prasme, kaip Stalinas, tengi visą savo aplinką laiks nuo laikų išaudydavo, jis gali žudyti savo tautą, jis gali žudyti kitą tautą, tai va čia irgi gaunasi, kad žmogus iškritęs iš konteksto turėtų būti. Suprantu. Bet ar tai yra žmogaus iškritimas iš konteksto? Vis dėlto jis yra ne Stalinas, ne tie laikai, ne karas, ten, ne viduramžiai kokie nors, nu, kai tai buvo normalu. Tai yra, nu, vis tiek, tu stebi kontekstą pasaulinį, ar ne? Nu, šalis taip nesielgia ir tu jau esi, nu, koks tai keistas padaras darais. Mums jis keistas. Neužmirškit, ką irgi dabar apie ką kalbama, kad jo aplinka neinformuoja jų. Ir tarp kitko šitokių mažų tokių, sakysim, mini diktatorių mes galim surasti daugelį įmonių ir ten nuo skyrių vedėjų lygmenų ir taip toliau. Ir čia vėlgi mes kalbam apie socialinį burbulą. Tik šiuo atveju ne socialinių tinklų burbulą, bet na, iš tiesų, kas buvo... Garbintojų burbulą. Taip, garbintojų ir kas dar labai dažnai būna, kada jau tie diktatoriai iš tikrųjų jie būna pavargę per daugelį metų ir jie nenori girdėti jokių blogų naujienų, jie nori girdėti geras naujienas ir tada atsiranda tų pataikautojų ratas, nes kiekvienas, kuris sako tiesą, jisai būna na, iš esmės nepageidaujamas ir jis pats dažnai vat, pasitraukia, mesgi žinom po Chodorkovskio areštų kitų metų, daug jo aplinkos išmintingų žmonių pasitraukia ir tada, reiškia, atsiranda tas garbintojų ratas vidinis, kurie dėl to garbinimu gauna labai didžiulės privilegijas, tiek finansinės, tiek kitas, ir tada žmogus atsiduria visiškam tokiam socialiniam burbule, ne socialinių tinklų, bet šiaip, tai aš vėlgi sakau, tai nėra išimtis, tai pas mus kai kuriuose įstaigose ir tam pačiam valstybės valdyme, na, iš tiesų žmonės... Rastume tokių. Kaip tikrai rastume, kurie jau praranda ryšį su realybė, nes aplinkiniai visi šokinėja, visi sako ir visi dar pradeda sakyt, kad tu esi toks didis, kad tu gali padaryti, reiškia, kažką tai žmonijai. Aš netgi, atleiskit, galbūt nuskambės nekorektiškai, bet aš manau, kad netgi jisai ir galbūt ir galvoja, kad tai jis daro gerą, kad jis atkurdamas tą imperiją, vardant savo tautos, viską, vardant savo valstybės. Tai yra jau, kiek reiškia žmogaus psichika, dėja yra toks labai dalykas paveikus. Ir jeigu aplinkui visi sako, tai tu pradedi tuo tikėti. Trumpą pertrauką darom, po pertraukos patęsim. Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Tęsime laidą, mes tikrinam, aiškiname šiandien, kaip atsiranda diktatoriai. Martynas Marcinkevičius, gydytojas psichiatras ir Virginijus Savukynas, istorikas ir žurnalistas šiandien su mumis. Virginijau, toliau tęsiant, čia mes taip gana įdomiai pabaigėm to, kad vis dėlto ir tauta tam tikra prasme ir padarė rusų tautą. Tam tikra prasme ir padarė Putiną diktatorium. Iš esmės, Rusijai būdingas tas bruožas yra visą laiką tikėtis, kad valdžia yra viską už tave nuveiks. Jau nuo senų laikų netgi žmonės, netgi ten bajorai pardavinėdami žemę, jie sakydavo, kad jie ne valstybė žemę parduoda, bet valdovui, carui, sakykim. Bet tai ne vienos tautos yra problema, ne vien tik rusų. Matyt, reiškia, po tam tikrų pažeminimų ir vokiečių nacistinė Vokietija panašiai jautėsi po pirmojo pasaulinio karo. Kinija, sakykime, po opijaus karų, kai buvo prancūzų ir didžiosios Britanijos pažeminta. Visą laiką tas atsiranda toksai, kai tautos noras pakilti iš pažeminimo ir ieškoti žmogaus, kuris juos vestų į tą kovą. Kiek va čia ta Rusijos paralelė yra tinkanti šioms dienoms?
Putino. Tai yra, tai Putinas labai aiškiai sako, kad na, Rusija vėl bus galinga. Bet yra vienas dalykas. Yra, sakykime, na, ar realikas nors Rusija žemina. Ne, Rusija dėja, tas Putino režimas, kuris jisai kūrė, tai jisai puikiai sukūrė tą, na, koncentravo valdžią savo rankose, sukūrė tokią, na, galima jau sakyti, artėjančią diktatūros, beveik jau diktatūrą. Dabar tai iš tiesų diktatūra jau yra Rusijoje. Tai visas jam tas pavyko, tačiau jam nepavyko išspręsti žmonių problemų. Tai yra ekonomiškai, na, socialinė atskirtis, jeigu mes kalbame, Rusija yra didžiulė, tai kas yra Maskvoje, Sankt Peterburge ir kas yra miestuose už Uralo ar kaimeliuose, na, tai ten yra skurdas, didžiulis skurdas. Ir tada, kadangi negali pasiūlyti jokių ekonominių priemonių, jokių socialinių priemonių, kadangi negali tai žmonėms pasiūlyti normalesnio gyvenimo, kas belieka, belieka ideologija. Tu tada sakai, štai Rusija yra pažeminta, bet mes esam stiprus, nes mes turim daug ginklų, mes turim, žodžiu, daug raketų ir mes parodysim, štai dabar pakentėkim, bet mes visam pasauliui parodysim, kad jisai mūsų bijotų. Štai atsakymas, kodėl dar vienas atsakymas, ne vienintelis, čia yra daug priežasčių, kodėl, sakykime, tą imperinę retoriką būtent valdžia atgaivino, jiems tiesiog, na, ji reikalinga, kad būtų galima nuslėpti tą nelabai kokią socialinę ir ekonominę realybę Rusijoje. Bet kodėl vat, vis dėlto, ar yra kažkokių paralelių, arba ir šiuo atveju rusams, na, tas imperializmas toks yra svarbus, nes, nu, kai tu ten, nežinau, iš šulinius tempi vandenį, sakykime, šulinio į namus, ir kai ten būna, nebūna elektra, o jeigu nebūna, tai žvakė. Nu, žodžiu, tokio, kaip pats sakai, ekonominis didžiulis nuosmukis, tai šiaip turėtų užuot garbinę savo stabą eiti ir reikalauti, kad jeigu jau taip, kad daryk ką nors su mūsų valstybė, o ne čia ginklus, kalk dabar. Čia galbūt vienas dalykas buvo, na, kalbama, kokie tai gali žmonės, kurie turi laisvės tradiciją, kurie patys organizuojasi, kurie turėjo, na, pačią tą patirtį, kada jie yra atsakingi, sakykime, už savo bendruomenę ir jie nelaukia, kol ponas kažką tai padarys, jie patys pasidaro, kada miestai turėjo savo savivaldą, sakykime, Magdeburgo teisės, ar ne, dalyje dabartinės Ukrainos teritorijos miestų, jie turėjo tą teisę toliau į rytus, to nebuvo. Ir kada tu turi tokią tos laisvės politiką, laisvės tradiciją, tada galima tokį klausimą kelti. Nes man atrodo, daugelis vakariečių iš tiesų, kodėl nesupranta nei Rusijos, nei Putino, tiesiog žiūri iš savo perspektyvos. Ir atrodo, tada tie visi kaltinimai, na, jisai beprotis. Taip, mūsų vakariečių protų žvelgiant, iš tiesų yra tai, ką Putinas priėmė, kokį sprendimą vasario 24 dieną pradėti tokį didžiulį karą, tokie žudinės, tai yra čia beprotiška. Bet iš jo logikos, kadangi jisai svajoja atkurti Rusijos imperijos didybę, tai viskas yra logiškai ir jisai tikrai įsivaizduoja daras gerą darbą. Antras dalykas, mes puikiai matome, kaip jisai pasitelkęs propagandą įtikino ir savo visuomenę. Ir dabar, ką mes matome, kada, sakykime, po derybų tarp Rusijos ir Ukrainos tam tikri, sakykime, na, jau nutekėjo, na, galimi susitarimo variantai, kas įvyko Rusijoje. Propagandistai pradėjo klykti, kaip tai yra išdavystė, tai rusų kareiviai turi žygiuoti Kijeve, paradas turi būti, o čia yra kažkokie tai... Net paradinės uniformas ten nusivežė, jie tiesą sakant, vietoj davinio maisto. Bet čia pačioj pradžioj buvo, jie tikėjosi, kad tris dienas to nevyko, bet aš kalbu dabar apie derybas. Ir tai, kad, sakykime, šituo, ta ideologija, ta propaganda tiesiog įsivarė į kampą, nes
visuomenė ir propagandistai tiki, kad vis tiek tenais kažkaip tai nugalės ir kad reikia tik tai tos pergalės. Tai, vakar netikėtai vieną, irgi pažiūrėjau, čia netyčia kažkaip YouTube radau rusų laidą, nu čia šiom dienom susukta ten reportažus, tai jie rodo savo Rusiją apie tai, kaip dabar nutraukus, jie pasako, kad jau dujos nutrauktos yra Vokietijai, ten ir Europoje ir taip toliau, tiesiog meluoja. Ir kad dabar, reiškia, šalą vokiečiai, sustyrė iš šalčio, maisto produktų nebėra lentynose Vokietijoje, visoje Europoje ieško maisto produktų ir taip toliau. Ir ten rimtų veido žurnalistai pasako tokius dalykus per savo televizijas, reiškia, rusams, kad mes čia visi Europoje sušalę, sustyrę, nėra už ką, nėra kaip pasišildyti, veža malkas visi kartu kaip nors, laužus kurenam čia, kad tik sušiltume ir jokių produktų tuščias lentynas rodo. Tai iki kiek reikia išprotėti ir žiniasklaidą? Na, yra propaganda ir tiek yra, sakykime, tiek kas sugalvoja tuos propagandinius įgimus ir tiesiog, na, nemanau, kad jau liko žiniasklaida Rusijoje, tai yra tiesiog propagandinės priemonės ir jos tiesiog vykdo, o šitas propagandinis žingsnis yra labai aiškus, nes, na, pas mus sunku, bet tenais, žodžiu, už sienos dar sunkiau. Tai tam, kad žmonės irgi, vat, net nekiltų mintis jiems paklausti, o kodėl pas mus iš tiesų yra taip blogai. Nes, na, sako, štai va, Vokietijai dar blogiau žmonės. Bet klausyk, žiūrint į istorinės paralelės, vis tiek, jeigu taip žiūrėtume, vis tiek Rusija toliau gimdys diktatorius iš principo, nes imperializmo jausmas jisai pakankamai gilus yra, ir jeigu ne Putinas, tai atsiras kitas, kurį irgi darys tokiu pačiu diktatorium, savo nuolaidžiavimu, ir iš principo tikėjimu, kad Rusija ten didi ir kada nors iš to imperializmo gal ir gero ateis, arba prisiplėš tos gerovės iš kur nors. Išeities nėra. Deja, aš turiu pritarti paties nuomonį, nes daugelis galvoja, kad problema yra Putinas, jeigu jos staiga neliktų valdžioje, tai Rusija pasikeistų. Tai tie pasikeitimai nebent įvyktų, na, būtų laikini, nes iš tiesų, tai Rusija dabar yra pastatyta, kaip, na, galime įsivaizduoti, kaip toks didžiulis garvežys, pastatytas ant bėgių, imperialistinės Rusijos bėgių, tai yra ilgą laiką buvo dirbamas darbas įvairiausių ir intelektualų profesorių, ir taip toliau, ir politechnologų, ir panašiai, Ir jeigu tu garvežys tai išmesi iš to garvežio, jisai vis tiek lieks tą pačią kryptimį. Tai dėja, bet yra tokia realybė ir mums reikia tą suprasti, suvokti, ir kad tai pateiktus vieną ar kitą politinį vadovą Rusiją taip greitai nepasikeis. Dėkui, Virgi. Martinai, tai vis tiek, kalbant dar, kodėl yra žmonėms toks atsiradęs mąstymas, kad geriau imperija ubagų, negu kad, nu, šiaip buvo tų imperijų istorijoje, bet buvo turtingos imperijos, Romos imperija buvo turtinga ir taip toliau, ten, sakykime, jos gali visokios būti, ankstyvosios imperijos irgi buvo turtingos, ten tiek actekų, tiek inkų ir taip toliau, ten gana darni visuomenė. Čiagi ubagų imperija ir jiems vis tiek norisi gimdyti diktatorių, kuris, kažkaip nežinau, už juos visus atsakytų. Na, labai gražiai vėlgi kolega istorikas pasakė, kad, na, iš tiesų, jeigu negali duoti gerų gyvenimų, tada mainais duoti ideologiją. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, tai yra informacinė atskirtis, vėlgi, ką jis gražiai paminėjo. Tai yra, tu nežinai, kad tu esi skurdžius. Ta prasme, tai čia vat tas iš tiesų yra ir dabar buvo tiesiog irgi ten socialinis portretas piešiamas, tai būtent 70 su virš procentų rusų, jie niekad nėra buvę užsienį, netgi tokioje Turkijoje, jau nekalbant apie civilizuotas šalis. Plius, jiegi nemoka jokių kalbų, vadinasi, jiems yra prieinami tik tai rusiški kanalai, net ir internetas, kai atsirado, pavyzdžiui, jaunimas, jisai neprieina prie kitokios informacijos, jisai nemato kitokių gyvenimų. Ir tada jis iš tiesų galvoja, kad jie gyvena pakankamai gerai. Ir daug metų.
Taip. Ir nuo sovietmečio jie taip kaip gyveno, jie tik geriau dar gyveno nuo sovietmečio. Va, būtent, jūs sakot, Rusija ritasi kažkur ekonomiškai, jinai nesirita, jie, kaip sakoma, jau keliasdešimt metų taip gyvena, ten kokiam Sibirų kaime jis gyvena, nu, ne blogiau negu prieš, kaip sakėt, yra elektra, televizorius. Kartais, nu, kad ir kartais, bet yra, jau gal net kai kur televizorius ne kineskopinis, nu, mobilų telefoną turi ir jisai galvoja, kad jis gyvena labai gerai. Ir tarp kitko, čia tą paradoksą aš tiesiog labai asmeniškai esu patyręs dviem atvejais. Vieną atveju tai, na, ten mano giminaičių, tolimini giminaičiai, giminaitė, kuri gyvena tarp kitų užsienį, bet jinai yra rusakalbė, jinai reiškia kitų kanalų, tik rusiškų nežiūri. Ir kada atvažiavo pas ją, jinai pradėjo pirkti muilą duoti ir ten elementarius higieninės priemonės. Tai sako, palaukit, nu ką, mesgi Europą, mes čia Europos Sąjunga. Ne, sakė, jūsgi sakė, šitai biednai gyvena toj Lietuvoj. Jūs, kai iš Sąjungos išėjot, taigi sakė, jūs tengi dabar vargstat, badaujat ir vat, vos nelaužus deginat. Ir tai yra labai normalaus žmogus vat, požiūris, kad yra taip suformuota, vat, kad visi gyvena dar blogiau. Nes mes ar gerai, ar blogai gyvename, mes tą pažįstam tik lygindami. Ir dar vienas dalykas, aš juk su Ukraina dirbu nuo 2015 metų, tai yra nuo karo, iš esmės, pusę metų praėjau po karo, kai nes labai daugelis neteisingai galvoja, kad karas prasidėjo šįmet, karas Ukrainoje prasidėjo 2014 metais. Ir ten nuo 14 metų žuvų žmonės. Bet čia jau kita tema. Tai vėlgi, kada mes nuvažiavom 14 metais, ten tos nuotaikos toj rytų Ukrainoje, nes mes dirbam va, būtent su tais regionais, Donbasu, reiškia Luhansku, kurie buvo neokupuoti dar. Tai pas juos va, tos nuotaikos irgi maždaug tokios buvo. Nu, gal net Rusijoje vos negeriau būtų, nes nu, Ukrainoje tada irgi netvarka buvo. Ir po to, kai mes su tai žmonėm padirbom, kada jų dalis atvažiavo į Lietuvą, kada jie pamatė, kaip mes gyvenam, tai dėl to rusai ir nebeprasiveržė. Jeigu jie būtų tą darę 14-aisėje toliau, tai ko gero juos ten su gėlėm ir būtų sutikę. Tai yra esmė, kad žmonės iš tikrųjų pamatė, kad yra kitoks gyvenimas. Būtent Ukraina. Dėl to jie dabar priešinasi. Bet Rusijoje irgi yra kitoks gyvenimas. 40 milijonų, matyt, nu, kad ir per vietinės televizijas, vis tiek parodo, kokie Putino rūmai yra. Nu, gal ten per internetą pačių rūmų nerodo, bet tos visos ten žvaigždės ir žvaigždutės visokios, kurios ten važinėja prabangiais automobiliais ir visaip kiekvieną dieną influencina savo ten, reiškia, postus ir rodo savo gyvenimą prabangų. Ta dalis visuomenės, kuri gyvena kaimu už Uralo, kaip čia mes sakom, vis tiek ir per vietinės televizijas pamato, kaip linksminasi Kirkorovas ir taip toliau, jiems nekelia. Ir ta prasme, žiūrint, pavyzdžiui, netgi, sakykime, produkcija Rusijos kokia nors, nu, ten jeigu jie gerai išanalizavus, ten serialus kokius taip toliau, ten nuolat kalbam apie tai, kad šalis pilna korupcijos, kad ten daktarai, gydytojai darbo vietoj geria, sakykime, ir tai normalu, nu, bet kokį ten serialą internus dar senų laikų pasižiūrėjęs, ten atrodo normalu. Ir kai tu matai tokią šalį eksponuojama patiems sau, tai nu, turėtų darytis nejaukų, kažką norėtų įsikeisti, tiesą sakant. Jeigu kelių policininkas nuolat rodomas kaip kyšininkas, nu, absoliučiai niekur nėra. Jeigu valdininkas, ministras perka pareigas kokias nors už didelius pinigus, jeigu ištisai klesti kažkokie kyšiai ir korupcija visur, tai net ir žmogui, kuris gyvena ir skurdė, sakykime, ir mato tokius pačius, nes turbūt svarbu dar ir matyti tokius pačius aplinkui. Ir darosi vis tiek nejauku. O kodėl nejauku? Jeigu tu nematai, kad kitur gydytojai, pavyzdžiui, neima, policininkai kyšių neima, ir jei negeria, tai tas visiškai jauku tau, nes tu žiūri, tik tai tu nematai, kad yra šalių, nu tu neįsivaizduoji, juk kad čia irgi yra galima. Su rusais dažnai problema, kad jie čia pas mus pradeda, reiškia, kišti kyšius policininkam, kad restorane jie ten pradeda vat, vakaruose elgtis kaip pas save, ten grabinėti padavėjas,
buteliais degtiniais mėtytis ir taip toliau, nes nu, jie įsivaizduoja, kad čia yra normalus elgesys. Tai aš pats baigęs mediciną, nu, ne tarybiniais metais, bet, sakysim, nepriklausomybės pradžioj, nu, ir pas mus jau negirta blaiva visai chirurgą rast po pietų, nu, buvo tiesiog, nu, misija praktiškai neįmanoma, ir tas visiems atrodė labai normalu, nu, ką, nu, ir išoperuodo, ir viskas gerai būdo, ir nieks nesiskūsdavo, arba gydytojai nunešti tarybiniais laikais ten vėlgi tą patį butelį konjako, tai atrodė visiškai natūralu ir niekam tas nekliuvų, niekas kitų gydytojų negaudė. Tas pats aš, pavyzdžiui, labai džiaugdavosi, kai kelių policininkai imdavo, nes nuduodi biškį ir tau toliau ramiai važiuoji, tas yra komfortiška, o dabar turi važiuoti tvarkingai ten truputėlį kažkur kažką, tau greičių matuoklis nufotografavo, tau išrašė oficialią baudą, greitai turi mokėti daug, o ten būdavo paduodi ten kelis dolerius ir tau atiduoda pagarbą, tai vat būtent dar kartą aš noriu akcentuoti, kad jie tiesiog dauguma nesuvokia, kad gali būti kitaip. Trumpai labai, Martinai, mes baigiam laidą. Dar vienas dalykas, labai svarbus, žudynės Bučoje, jos dar kartą paskatino kalbėti. Ir čia pats jūs sakėte mintį tokią per pertrauką galbūt, kad vat, ne Bučos žudikai, reiškia, jie nesupranta, nes ir visas pasaulis kaltina Putiną. Ir ta vat, atsakomybė, kuri perkalima diktatoriui, būtent yra ta diktatoriaus gimdymo funkcija. Taip, iš tiesų aš dar kartą noriu tiesiog akcentuoti, kad ne Putinas ir vat ir istorikas gražiai sakė, kad pasikeis diktatorius iš esmės bus tas pats. Tai Bučoj tikrai aš nemanau, kad Putinas asmeniškai liepė nušauti ant tą dviratininką, kaip mes rašom įrašus ar kitus žmonės surištom rankom įmesti į šulinį. Tai bet, kad tą darydami žmonės, jie yra labai ramus, nes jie būtent visą atsakomybę perduoda Putinui. Tai yra diktatoriui. Tą patį mes matom, reiškia, fašistiniai Vokietijoje, kur atrodo kultūringa tauta, kokius baisybės darė. Bet jie paskui ir sako tuose teisme Nürnbergų. Taigi mes nieko nedarėm, mes tik vykdėm įsakymą. Tai yra labai tautai irgi ir tiem tamsiems žmonėms labai gerai. Nes labai visada aišku, kas yra atsakingas. Nereikia galvoti, reikia surasti patiems. Taip, ir svarbiausia, tu neprisėmi jokios atsakomybės už savo baisius darbus, nes nu, mes ir patys tą palaikom, ar ne? Kai kas už Bučio atsakingas žudynės, visų paklausk, visi atsakys Putinas. Niekas nepasakys, kad tas kareivis ar ten tas kažkoks jau karininkėlis, kuris liepi ten šaudyti. Visi pasakys, kas Putinas. Vadinasi, diktatorių turėt patogų tautai. Taip, dėl to jinai ir turi būtų nepatogus. Tai nebūtų per istoriją tiek daug diktatorių. Dėkui jums. Martynas Marcinkevičius ir Virginijus Savukynas šiandien buvo mūsų laidos pašnekovai. Ačiū visiems, kas klausėsi. Iki kitų kartų. Mes tikriname. Laidą Mes tikriname remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas.